Labas vakaras visiems GO3 žiūrovams, bet Safe Lietuvos krepšinio lygos rungtynės netrukus pareikalaus jūsų dėmesio. Čia si Klaipėdos Neptūnas, susižeidė šis aukštaugis mačo su Šiaulių klubu. Bet o čia Darius Tarvydas. Tu dažnai tiesiog stinga jam geresnio situacijų skaitimo. Čia Mindaugas Girdžiūnas. Prie savo krepšio grįžta šeimininkai. Malmanys. Jogėla. Iš trijų taškų zonos ir Matas Jogėla. Matas Vaitus. Kibus gynyboje. Rokas Gustys agresyviai po užtvaros. Ir vėl Domarkui ir dvies metimų iš trijų taškų zonos gana daug šitą. Domarkas. Susikūrė savo ir dvies metimų į korpusų, kad nepataiko, tačiau Justinas Jogėla. Yra žaidės beje ir Prienos. Žygimantas Janavičius per savo karjerą. Čia gražiai. Tarvydas turi pranašumus prieš Girdžiūną. Sutraukta gynyba ir surastas Domarkas. Vėl gerai, sujūdė kamuolys. Dominikas Domarkas. Ima Gedraitis. Ir paliktas tolima metimui Karolis Gedraitis. Labas. Stengiasi be abejo saugotis įsiveržimui baudos aikštelė. Ir tas atiduotas metimas dabar yra trijų. Girdžiūnas iš trijų taškų zonos ir skambena ta. Bando pabaigti kelnį Girdžiūnas, Andersono bandymas uždėti dar skambesnę natą ir nors nesu muzikos ekspertas. Janavičius, antras Žygimanto Janavičio. Gustys, Valino krepšio ir ne pirmą kartą, oi. Gustys štai. Taurosio gėla. Iš trijų taškų zonos ir vėl labas Gasly. Vaitkus iš trijų taškų zonos ir Klaipėdos Neptūnas dar vidui. Gerai, dalyjasi kamuoliu Prienų komanda. Vilys, trys taškai. Taškius dar ir atkovoja kamuolį gynyboje, pasileidžia į polimą Vilys. Ir aštuoni Domanto Vyno taškai. 10 sekundžių atakai. Gedraitis dabar jau iš vidutinio nuotolio ketvirtasis. Karolio Gedraičio taškas. Kyla be kamuolio. Jo prasiveržimas veido į krepšį ir Matas Jogėla vėl. Viena parangų tvarkaraštį. Trečiojo rato pabaigoje. Aišku, matome, kaip šiandien reikia vargti Prienuose. Nelengva bus ir kituose mačiuose. 94-84 galima konstatuoti. Galutinį mačio rezultatą nepavyko. Prienų labas gas pateikti staigmenos.